Penktoji topo vieta – Žalgirio komandos buldozeris Žiofri Lavernas, kurio net su pražanga nesugebėjo sustabdyti 4 Vilniaus ryto komandos krepšininkai. Ai. Jau rytas turėjo veikamulį. Ketvirtoje vietoje galingas Nigelio Heiso dėjimas atidarė Žalgirio komandos taškų sąskaitą Vilniuje. Šis į baudos aikštelę ir iš viršaus. Pirmieji Žalgirio taškai, Heisas pasisveikina su visais. Trečioji vieta – ryto kapitonas Arnas Butkevičius, kuris dėjimu į krepšį pakelė Siemens arenoje susirinkusius gerbėjus ant kojų. Antroji topo vieta – Utenos komandos krepšio sargo Žygimanto Skučo įspūdingas blokas Marinui Mariučiui. Neįtikėtina, jau atrodė, kad garantuoti 2 taškai. Gražiausio savaitės epizodo autoriai Prienų komandos krepšininkai Markysas Raitas greitajame polime kabina kamuolį Justinui Jogminui, o pastarasis jį deda į krepšį. O, dieve mano, koks čia vaizdas. Markysas Raitas jautė Justiną Jogminą užmestas kamuolys ir koks dėjimas.